Top Sport. Sveiki. Internetinio sporto transliacijų televizijos sporto.tv.lt pradeda naują rubriką Karšta kėdė. Jos metu stengsimės pakalbinti garsiausius Lietuvos sporto atstovus aktualiausiomis temomis. Ir šiandieną kartu su mumis Lietuvos jaunimo rinktinės treneris bei vienas iš krepšinio klubo Alytaus Dzūkija vadovų Tomas Pačėsas. Tai visų pirma, pradėkime nuo jūsų kiemo. Kodėl vos po 3 oficialių rungtynių buvo atsisakyta trenerio Mario Primorčio paslaugų? Mario Primorčio paslaugų buvo atsisakyta, nes visas varžybas, visas rungtynės pralošėm labai dideliais skirtumais. Vidurkis apie 27 taškai, aš galvoju, tai nedaleisime, bet aš pats mačiau visas 3 varžybas ir nemačiau absoliučiai progreso. Pusantro mėnesio, mėnesį su pusė leidžia, gan leidžia sumodeliuoti žaidimą, mes patys žinom iš jaunimo rinktinės pasiruošimo, kiek galima padaryti, ką galima nuveikti ir panašiai. Žaidėjai tikrai nebuvo tokie silpni, kad tokiais skirtumais pralašinėt, plus pakeitėm 3 žaidėjus, kurių treneris nelabai norėjo, stengiamės jam kažkaip tai palengvinti tą darbą. Ir nieko nevyko, iš tikrųjų, progreso nebuvo, sakau, nemačiau net tų taktinių sprendimų, ką pats įsivaizduoju žaisčiau prieš tas pačias komandas. O kas vat būtent netenkino jo krepšinę filosofiją jūsų? Kas manęs netenkino, kokie tie... Krepšinio filosofija Primorčio čia. Kokie kalbant apie strateginius dalykus. Manęs netenkino visų pirma gynyba, nes absoliučiai nesiginė komanda, parleisdavo labai daug taškų, nesuprantamos taisyklės, kada keičiamasi, kada ką daroma, ar žaidėjai elgėsi tais grinai intuityviai, ar elgėsi pagal kažkokius nurodymus. Kiek žinau, buvo bandoma įvesti po kažkokio laiko kažkokias taisyklės gynyboje, bet tai pasikeitimas, žaidėjas keičiasi su centru ir panašiai, kur yra, nu, aš nežinau, man pavyzdžiui nepriimti, aš kalbėjausi daug su treneriu, jis sako, jis bandė aiškinti, kad jis taip irgi nenori žaisti, bet komanda taip žaidžia ir reiškia, nu, tada automatiškai yra nevaldoma komanda ir žaidžia taip, kaip nori, taip. Irgi blogai ir paprasčiausiai jis labai geras vyras, labai labai malonus, tikrai buvo labai geras žaidėjas praeityje, bet galvoju, paprasčiausiai gal nesusitvarkė, gal jam irgi buvo naujas iššūkis, kažkas netaip, gal netaip pradėjo darbą, netaip nutikė komandą. Ir žodžiu, taip ir išsiskyrėm paprasčiausiai, labai draugiškai, sakau, aš jį labai gerbiu kaip žmogus, labai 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 malonus žmogus, bet mes jį ėmėm į darbą kaip treneriai, taip kad dabar turim kitą trenerį, Mindaugą Lukošių, ir galvojam, kad bent jau pagerės, tikėmės, kad tikrai pagerės, žiūrėsim, gal ką pasistiprinsim eigoje, ir tegu jau treneris sprendžia, kaip ko trūksta. Treneri, kodėl šitas treneris, Mario Primorčius, buvo registruojamas kaip asistentas? Kodėl buvo registruojamas kaip asistentas? Nu, mes iš pradžių, mes čia suprantat, mes pirmą kartą atėjom į LKL varžybas ir net nežinojom taisyklių, kad reikia vyr treneriai ten turi mokėti už užsieniečius vyr trenerius reikia mokėti kažkokį mokestį. Mes sakau, aš pats sužinojau dvidienas prieš ir mes tikrai, sakau, būtų jis atitikęs mūsų reikalavimus, mes tikrai būtume viskas susimokėję. Aš tikrai dabar va, 2 savaitės buvau darbuose ir Maskvoje ir panašiai. Tikrai negaliu pakomentuoti tiksliai tos situacijos, kaip, kodėl, bet galvoju, mūsų komandos vadovas, jei čia yra strategiškai svarbus klausimas ir jums reikia žinoti atsakymą, kodėl buvo registruojamas kaip asistentas. Aš tikrai va, dabar tik iš jūsų išgirdau, kad tai buvo, nes nu, tokiais dalykais. Nelabai, nu, čia skaitau nesminis dalykas ir žaidimui neturi įtakos. Tai grįžtant prie Mindaugo Lukošiaus, naujojo Dzūkijos stratego, ir vos atleidus Primorčio, ar tai buvo vienintelė kandidatūra, ar turėjote didesnį tą trenerių ratą, iš kurio rinkotės? Aš kalbėjau pat su Gintaru Kručkausku, bet Gintaras Kručkauskas kažkaip nesėkmingai, gal jam, o gal sėkmingai Lietuvos krepšiniui, moterų pradėjo dirbti Utenoje, kelti moterų krepšinį ir pradėjo su Rolandu Jaručiu, su miesto valdžia kažkaip lipdyti komandą ir yra tokiam pradiniam etapė, kuris yra labai sunkus ir jam
jis davė žodį, įsipareigojimus ir jis labai, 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 labai norėjo, jis pats iš Alytaus yra ir galvoju, va, tarp tų dviejų mes žmonių rinkomės ir mes, aš gerbiu labai, kad žmogus laikosi žodžio ir duoto ir vykdo įsipareigojimas, tai turėjom kažkaip, tai negalėjom laukti paprasčiausiai, Mindaugo Kručkausko irgi Gintaro galėjom palaukti dar praten mėnesį, dar kažkiek, bet aš galvoju, mes negalėjom laukti, nes nėra ko laukti. Ar jums pačiam pažįstamas Lukošiaus vadovavimo stilius komandai? Lukošius, Mindaugas Lukošius yra gan neblogas mano draugas, pažįstamas. Aš jo asmeniškai nematęs, kaip jis vadovauja, kaip ir panašiai, bet žinau, kad dirbo ir asistentais, ir Kazanį, ir turi didelę patirtį, ir su visom, su daugelio arabų pasaulio valstybių tiek rinktinėm, tiek profesionaliom komandom dirbam, su vyrų komandom ir praėjęs čia ir pats buvęs geras žaidėjas. Reiklus, disciplinuotas, aš galvoju, mum tikrai šiuo etape labai tiks ir aš Mindaugą gal labai, labai neblogai pažįstu kaip žmogų ir galvoju, tikrai susitvarkys. Kas turėjo lemiamą žodį komplektuojant komandą šį sezoną? Tai mes žiūrėjom, suprantat, visi galvoju, visi komplektuojam bendrai, bet atsižvelgiant į trenerį, atsižvelgiant į tai, kad lietuvių reikia, treneris nepažįsta lietuvių, tai lietuvius tengiamės surinkti mes patys vietoje, o užsieniečius irgi konsultavomės tiek su treneriu, jis patvirtino, kad taip, šitas man žaidėjas tinka ir panašiai, tiek Nikola Radovičius, tiek prieš tai Judodį turėjom, kurį atleidom ir su treneriu buvo konsultuojamas, jam tiko, paskui darbo metu išėjo, kad ne, nu tai čia normalus darbinis procesas, ne visą laiką pataikai, ne visą laiką tiek treneris, tiek mes, tiek su lietuviais, čia žinot, niekas neapsaugotų. Ir toks klausimas apie Luką Brazdauskį. Jis sužaidė tik vienerias rungtynes ir kodėl buvo nuspręsta atsisakyti jo paslaugų? Matot, aš čia nebuvau, manęs tikrai nebuvo, bet sprendimą priėmė bendrai. Lukas, dėl Luko paprasčiausiai elgesio, aš skaitau, kad Lukas pernai pas mus žaidė, irgi atėjo iš kitos komandos. Keičia dažnai tas komandas ir galvoju, jam reikia kažkaip pačiam viduje susitvarkyti su savimi. Jis iš tikrųjų talentingas žaidėjas, turi daug talento, bet tiek pat turi užsispyrimo ir ožiavimas ir nedisciplinuotumo ir nepaklusnumo. Aš galvoju, jis tą išauks ir kuo anksčiau tą išauktų, tai tuo geriau jam, nes jo ir tėvelėje būtų ir visi labai aplinkiniai nori, kad jisai būtų ne toks, koks yra, ir aš galvoju, jis priimsta pozityviai, kaip mano tas pats atleistas Lekūnas, aš galvoju, mes su juo tikrai irgi bendravom, ir jis tikrai irgi pats suprato ir padėkojo, kad iš tikrųjų jam kažkas apsišvietė galvoje, ir gal tikėkimės, kad mes turėsim talentingą žaidėją, kuris eis kilimo kreivė jo kils į viršų, o ne kritimo žemyn, ir galvoju, Lukas, mes turim daug talentingų žaidėjų, ir kurie būdami 20 mečiai įsivaizduoja, kad žais iki 40 metų ir dar karjera labai tolima, ilga, ir dar spėsiu visko turėti gyvenime, bet ta karjera iš tikrųjų yra trumpa, ir ta apie save, tą įvaizdį, kuri kiekvieną dieną, kiekvienoje treniruoti, kiekvienose varžybose, ir aš galvoju, tas šleifas velkasi paskui tuos žaidėjus ir susigadint savo įvaizdį, tai yra vienos sekundės reikalas, o grįžti į normalias vėžes reikia labai daug laiko ir darbo įdėti, ir to pozityvaus darbo, taip kad aš galvoju, tikrai aš matau Lukę Brazdauskį, kad jis tikrai yra talentingas žaidėjas, mano akim žiūri, tikrai galėtų žaisti neblogam lygmenyje, bet galvoje kol kas jam reikia susidėlioti viską taip, kaip iš tikrųjų turėtų būti, bent mano nuomonė, o kaip bus, matysim. Ir paskutinis klausimas apie Dzūkiją. Visi beveik LKL klubai rungtyniauja mažiausiai dviejose frontuose, turiuomenį Lietuvos krepšinio lygą, Baltijos krepšinio lygą, VTB, o tuo tarpu Dzūkiją rungtyniauja tik Lietuvos krepšinio lygoje. Ir ar nemanote, kad tai gali įtakoti klubo pasirodymą sezono metu, kalbu apie žaidybinės praktikos trūkumą, lyginant su kitais klubais? Ne, negalvoju, aš galvoju, kaip tik mes, čia yra didelis pliusas mums, nes
Nes mes iš tikrųjų pradėjom vėlai, komanda vėl vis tiek yra komplektavimo toje atkarpoje ir mes vis dar bandysim, kažko ieškosim, stiprinsimės ir norint gerai pasirodyti ir gerinti žaidimą, reikia treniruotis, nes vien varžybų žaisti neužtenka, reikia tos defektus visus eliminuoti treniruočių metu. Ir mums kaip tik, aš galvoju, kaip tik tų varžybų, LKL varžybų plus federacijos taurės mums tikrai pakaks pirmais metais, plus žiūrint iš finansinės pusės ir finansinio atžvilgių mums didelis krūvis nusimeta, taip kad aš galvoju, tos komandos, kurios žaidžia papildomus turnyrus, aš galvoju, daug kas nepasiskaičiavo, nes tikrai yra tų varžybų per daug. Žaidžia, kaip Klaipėda žais, kas antrą dieną atvaržybos iš tokios išdėliotos, plus kelionės, aš neįsivaizduoju, kaip jie datems iki naujų metų, nu, nes taip, ir traumingumas, ir persistutėmės krepšinio, nes kai tada krepšinis netikė malonumo, tu ateini kaip į darbą, prie konvejerio pastovi, tai energijos nėra, emocijų nėra ir aš galvoju, susidurs tie ir vadyba, ir treneriai su tuo reiškiniu. Taip, bet čia jų problemas, aš galvoju, mes tikrai turėsim gerą šansą aplošti tas visas komandas.